Tikrai labai malonu, kad mes tas visas rungtynės tokias laimėdavom ir prieš Alytų, bet šitą pergalę vis dėlto žaidėm su, galima sakyti, vienais iš lyderių, kuriuos jau, kaip sakant, visi kaip ir prie grandų jau priskiria. Malonu, vyrai, sakiau prieš rungtynės, kad jūs deriniais, bet turit ypač gynybos stengtis viską atiduoti. Šiandien tikrai tas buvo. Buvo nesusipratimų, biškį buvo ir piktumų. Aš manau, kiekvienose rungtynėse jų ir turi būti. Jeigu jų nebus, aš manau, galim užmigti ant tų visų dalykų. Taip pat to reikia. Čia man pasakė, kad rekordą vėl padarėm 42 tritaškius metėm, bet aš noriu pasidžiaugti už klaidas. Mes padarėm iš visos už praeitas rungtynės, man atrodo, 4-6, aš visiems žaidėjams sakau, geriau išsimesti metimą, kad ir tą tritaškį, va įsivaizduokit, 6 klaidos, tai būtų 16 klaidų, tai būtų neišsimetę kokie 10 tritaškių, tai būtų tik 32 tritaškių. Taip kad aš manau, kai tu laimi, viskas pasiteisina, viskas gerai. Aš manau, jie žinojo irgi, kad mes atakuosim, kad mūsų tie mažesni žmonės, kaip sakant, tikrai nu ketvirtį, penktai žaisdami mes jie ruošėsi, bet reiškia, mes kažką geriau padarėm. Tikrai labai nuostabi pergalė, galvoju, nes prezidentas lygos šiandien sakė, kad vėl atsidursi paskutinėje vietoje, tai va, aš jam perduodu linkėjimus, mes ne paskutinį. Kiek laiko reiks laukti Regimantui? Regimantui, supranta, šiandien jis išėjęs porą kartų padarė ne tai, ką turėjo daryti, ir jis iš karto įsibalansavo. Dar žinot, gal matėsi, kad jam va, tas išėjimas toks labai buvo sunkus. Bet aš manau, nu, klausykit, 3.5 mėnesiai, vieną ar 2 treniruotės turėjęs, žaidė ne savo pozicijoje penktoje. Viskas gerai, aš manau, jis labai gerai atrodė pirmas treniruotės prieš savaitę, per treniruotės taip gerai atrodė, o paskui matot, kada reikėjo neįsimėti, ir jau paskui toks matėsi, kad paskutinį kai metį jau pats netikėjo bėgo. Bet viskas gerai, aš manau, tokios rungtynės, žinot, jam labai sunku buvo įti tokiose rungtynėse, ypač prieš Lietkabelį. Aš manau, turėsime rungtynių, gal BBL, turėsime rungtynių, kur daugiau ir kad pajaustų į tą žaidimą, aš manau, jis tikrai jis bus mums reikalingas, nes... Tai matot, kad tas, aš galiu pasakyti, vat, kelintos rungtynės iš eilės labai gerai Egidijų žaidžia. Įsivaizduokit, šiandien vėl per 19 minučių 14 taškų jis tikrai gerai žaidė. Pataikymas ypač iš dvitaškių geras praeitose rungtynėse, už praeitose. Labai gaila, kad jis 21 dieną jam reikės tą operaciją daryti. Aišku, nieko nepadarysi, bet labai gaila, kad nes komanda rado savo žaidimą. Aš galvoju, dabar, aišku, čia visko gali dar būti, bet manau, kaip mes pradėjom žaisti čempionatą. Jeigu mes būtum kokia bent žaidę taip kaip 70%, mes tikrai šiai minutėje turėtum ne 4 pergalės. Aš taip galvoju. Treneri, kai tai dėliškai krenta pastarojame, tu ar nebaisu, kad kažkada gali būti rungtynių, kai bus ir juodesnių dienų? Paklausykit. Nu, jūs patys matėt, kai mes žaidėm šitas rungtynės čia su Kėdainiais ir su Pasvaliu. Mes išmetėm tik tai 22 tritaškius, o viską užcentravom. Šiandien tas dalykas neišėjo, nes jų aukštesnėje yra vis dėlto pas juos treti numeriai, kai tokie panašūs kaip mūsų centrai. Tai aš manau, priklauso nuo rungtynių. Bet jeigu mes padarom, jeigu žmogus laisvas, kaip ne mes? Kam ten daryti toliau derinį, kad paskui kažkas, aš manau, viskas gerai. Kaip sureagavo komanda, kai pamatėt, kad Žanė Pinderė nėra? A, ką aš žinau, kažkaip. Ne, aš žinau, kad mes, jeigu atvirai, jeigu šiandien ką ruošėmės, tai truputį ruošėmės prieš Adą. Prieš Lavrinovičius brolius ir prieš Adą. Mes va, tuos žmonės akcentavę buvom, kaip mes turim gintis. Kažkas gavosi, kažkas truputį nesigavo, bet visumoje galiu pasakyti, įskyrus kelias minutės, ten ta kelias klaidėlės, tikrai viskas gerai buvo. Ir Adas gerai, jis pelnė 12 taškų, bet jis šiandien 4-0, ne, 8-2 tritaškį, jei neklystų. 8-2 tritaškiai. Taip. Nu, treniravim, mes truputį žinojom, kuri yra jo bėda, bet... Tai va. Complete loss of concentration. First of all, defensively. And offensively also, these things, I mean... just turning the ball over in simple situations, no, this is... It's tough to play, you know. Even game, you simply turn the ball over, so nothing good can happen. So
tough loss for us. Congratulations to the opponents, and just not know other comments. I don't know. What was the reason of letting Giannis to rest today? Didn't you feel the lack of him today? That was my decision. What's happened with Darius on the match? Just nothing. Nothing happened. Seems that there were situations when Sinica was shooting a three, even though he can't score, he is not that good at making cuts to the paint. What happened with the defense against him and other players? We simply switch. Our goal for this game was to switch with Sinica if he plays ball screen. We switched and he just made shots over the hand. This would happen. Just so you know, and a lot of episodes without us were lucky, but you know how you say that luck smiles to the strongest team. So they were better, you know. So there were a few losses down the road lately. What the team needs now, right now? You know, it's a never-ending process. Seems like you fix one thing and some other problems appear. So seemed like we are back on that track with the last after the last game in EuroCup, you know, lost in the last seconds. Seemed like, you know, we kind of got back that game that we want to play. And now today, again, you know, showed that we got other problems, and I think it's in a every team like that, you know. It's never ending process. You fix one thing, next thing appears. So just gotta keep working, and gotta stay patient. You know, we'll figure out the problem with this game and gotta fix it. Thank you.